Ir pristatykit šitą akciją. Taip, tai sveiki, čia yra su drauge tokia sugalvojama akcija, galim padaryti apklausą pagalvojom. O ką žmonės galvoja apie tokį klausimą, kam priklauso mano kūnas? Ir čia prie visi gali pažymėti ir po to suskaičiuosim balsus. Tiek balsuoja už tai, kad mano, kad man priklauso mano kūnas iš tiesų. Bet galbūt ir Dievui priklauso, galima ir taip pažiūrėti. O dar tą kūną pretenduoja ir Seimas, mūsų valdžia tarsi. Dėl visuomenės gerovės mes turim atsiduoti ir atiduoti savo teises. Tai, bet įdomu, jūs galima prabalsuoti, nu kas, pažymėkim pliusiukus. Kaip gimė pati mintis? Gimė tai jį mano draugai, aš nežinau, kaip tiesiog pasiemė ant lapą, nu tai čia ir sugalvom tokių padaryti reikia. Supratau, o jūs iš kur esat? Iš Kauno. Iš Kauno. Ir pasiryžot atvažiuoti į Vilnių, į šitą protesto akciją ir pasiūlyt padaryti šitokį projektėlį. Nu jo, aš čia šiaip ar taip norėjau atvažiuoti, tiesiog labai smagu, kad kažkas daro, yra prie ko prisijungti, nes jau čia kaip lašas jūroje, tada bent jau kažkoks yra vyksmas, kad mes visgi kalbam, sakom, nebijom ir norisi palaikyti, kaip tai galiu. Ar daug turite bendraminčių, kaip jūs mastančių savo jaunimo tarpe? Gal ne itin daug, bet šiaip mano rate, tai sakyčiau, pasidalinę per pusę yra, kurie nepritarė visiem šitam ribojimam, visam šitai politikai. Kurioje vietoje jūs padėtumėt varnelę pliusuką? Aš jau padėjau čia, va. Kad visgi jūsų mano kūnas yra mano. Ir prašom nesikišti. Supratau, jūs vienas atvažiavęs ar su drauge? Vienas atvažiavau, jis darbo reikalais negalėjo. O draugės pliusas kur būtų? Aš pat jai paskambinsiu ir paklausiu, prabalsuosiu ją. Aišku. Kur keliaus šitas pliusų stendas po visos šitos akcijos? Matyt, reiks sugalvot kažkur padėt, parodyt jį gal galima būtų. Gal padėsit man sugalvoti? Sakykit, o kai jaunimas galvoja apie dabartinės valdžios taikomus reikalavimus, jis lėčia testavimą, mokamą testavimą, šitą vakcinaciją? Aš tai manau, ką aš matau, kad iš jaunimo pusės daugelis tiesiog pasitiki. Ir valdžia pasitiki, ir sistema, ir tiki tuo, kas yra sakoma viešai. Na ir tarsi tai atrodo pateisinama, nu gal ir ne visai, bet kad jau taip sako, daro, tai apie tai gal tiesiog negalvoja, gal nemasto kritiškai, to nepažiūri šitą situaciją. O jūsų nuomonė, kas dabar vyksta? Kas dabar vyksta? Būtent, kada jūs tikite, kad valdžia priminėdama tokius teisės aktus įvidinėja diktatūrą šalyje? Vat kai sakot šalyje, tai man taip įdomu pasidaro, nes aš iš tikrųjų Lietuvoje vis mažiau matau, aš apskritai čia yra įstatymų leidžiamoji valdžia. Nes tarsi mes vykdom Europos Sąjungos, pasaulinės sveikatos organizacijos, tas direktyvas. Nu ir tiesiog va taip reikia, taip mes darom, taip pasitikim, taip bus gerai atsiai. Ir man atrodo, kaip aš matau, kad šita vat krizinė situacija, pandemija, čia sumaištis kažkokia yra, nu, jie naudojamasi kažkad įvesti didesnė kontrolė, nes tarsi mes dabar nežinom, ką čia daryti, kas vyksta, tai mes atiduosim savo teises, savo laisves, kad tik jų kažkas ten iš viršaus mus išgelbėtų ir taip atiduodame ir savo laisvę, taip ir vyksta kontrolė. O kaip jūs, ar jūs esat girdėjęs apie tokį personažą kaip Klausas Švabas? Jo, esat girdėjęs, kad jis parašė knygą? Gal žinote, ką nors apie jo idėjas? Jo, aš domiuosi iš tikrųjų daug ir bandau suprast, kas ten iš tiesų vyksta. Nes daug yra paskalų, labai daug nesusikalbėjimo, nesusipratimo, žmonės nu tiesiog skirtingai suvokia pasaulį, kalba apie tos dalykus, skirtingas reikšmės, nu žodžiu. Tai aš iš tikrųjų nesu pakankamai kompetentingas apie tai kalbėti, bet aš šiaip esu susipažinęs su ta to planu perkrovimo jo. Ką jūs manot apie žalią energetiką? Aš manau, kad man atrodo, kad kadangi
tam, kad į, tam perkrovimui, kaip ir pats viešai teigiama, čia jokia ne teorija, kad yra krizė, yra puikus metas perkrauti ekonomiką. Turim krizę, tai galim pasinaudoti, išnaudokim ją ir viską pertvarkykim. Maždaug taip yra sakoma Švabo. Ir ta klimato krizė, tai jiem dar geresnis būdas tą padaryti negu COVID-o krizė, kadangi dar jinai nėra tokia COVID-o, nu tokia didžiulė, kaip gal klimato ta grėsmė. Ir manau, kad tuo yra naudojamasi įvesti šitai naujai santvarkai. Bet manau, yra labai svarbu, kad mes nenustotumėm nuneigti pačios problemos dėl klimato, vien dėl to, kad jie yra stipriai naudojamasi. Ir čia yra dar sudinkiau atrasti kažkokį būdą, kaip vat, tarp šių, nepasidalinti tos du polius. Manau, vat, čia svarbiausia yra nesusiskaldyti. Čia pas jūs matau, vat, mano kūnas priklauso man, Dievui arba Seimui. Būtent kodėl yra pažymėta, nu, tam visam trejetuke yra žodis Seimas. Ar jūs manote, kad Seimas savinasi mūsų kūnus? Taip, kėsinasi į teisę į mūsų kūnus. Su privalomais šitais svarstymais, tais visais spaudimu, prieš mūsų valią griežtai, tiesiog laikai čia debėjonės. Ką galvojate apie tai, kad jau yra vis dažniau kalbama pusę lūpos, net pačiame Seime, kad priverstinį skiepijimą planuojama daryti? Ką apie tai mąstote? Na, aš jau seniai kažkaip galvojau, kad čia tiesiog į tą įeinama, mes visigi matom, spaudimas tik didėja ir čia ta riba, kada jis priverstinis, o kada savanori, nu jau, ir dabar jis iš esmės jau yra vos nepriverstinis, tik kad jo ir ta nėra dar stipri tokia. Bet baisu, tiesiog baisu. O jūs pats persirgęs šitą ligą? Jo. Sunkiai persirgot, lengvai? Visai lengvai. Visai lengvai. Iš artimųjų yra kas persirgęs sunkiai? Sunkiai. Ar iš pažįstamų? Iš pažįstamų yra, iš artimųjų, tai ne. Iš o sunkiai persirgo skiepytas ar neskiepytas? Pat ir nežinau, tikriausiai, kad neskiepytas. Bet išgyveno, viskas tvarkoja. Nu, taip. Tu yra viena pažįstama, kuri mirė. Tiesiog, bet tu... Bet tai ką, jinai turėjo šiaip daug kitų problemų. Ne, tai aš nesakau, kad čia nėra bėdos, kad nėra viruso ir ką, bet tiesiog kalbam, mes manau, čia visi susirinkę dėl politikos skiepų su pakalbėt, kas yra vykdoma, kokia politika vykdoma su šitu visu reikalu. Jūs manote, kad skiepijimas yra politizuotas? Oi, dar ir kaip, tai politinis įrankis pasidarė kažkodėl. Kam naudinga, kaip jūs manote, kam naudinga čia vat, būtent imti ir skiepyti per prievartą? Na, nežinau, ką atsakyti protingo šitą klausimą. Manau, čia labai painu viskas. O ką jūs galvojat, šitą pandemiją vyksta visam pasaulyje, ar ne? Ir visos valdžios visam pasaulyje ją valdo, būtent daugumoj valdo tokiais metodais kaip Lietuvoj. Kažkur jie yra truputėlį mažesni reikalavimai, kažkur didesni. Kodėl tai vyksta visam pasaulyje? Jeigu sako, tas klausimas yra politizuotas, tai minėjot, kad susipažinę su Klauso Švabo idėjomis, ekonomikos perkrovimo. Nejaugi visos valdžios dabar susiduria kažkaip tai perkrauti ekonomiką. Valdžios, aš manau, tikrai nieko nesitarė. Tiesiog yra, na, kadangi pasaulis labai stipriai globalus, viskas susipynė ekonominiai ir išeitė visokie, tai, na, ir valdžia tada kažkaip automatiškai, tai kažkas yra minėjęs, kad jau mes stebime labai įdomų įvykį, pirmą kartą istorijoje, kaip formuojasi pasaulinė įstatymų leidžiamoji valdžia. Turim visokius pasaulinės bėdas, kaip jas įspręsti, reikia pasaulinės valdžios, atrodo neišvengiama. Aš nežinau, ar tai yra išvengiama, bet na, formuojasi pasaulinė valdžia, kaip pasaulio sveikatos organizacija, pasaulio ekonomikos forumas, kur yra įtakingi, turtingi žmonės, kurie nori perkrauti visą sistemą, jie tą viešai sako čia. Ir na, tai ir vyksta, o valdžiom belieka vykdyti. Ar dažnai padiskutuojate šiais klausimais su savo bendramžiais?
truputį, gal tai paviršium, nes, nu, kad diskutuoti reikia, kad žmonės būtų į tą įsigilinę, gal panašiai, o kas apie tai mažai tai girdėjęs, tai galima nebent pasakyti, pasiūlyti, paskatinti, pasidomėti, bet diskutuoti. Bet tai labai svarbu, šitie klausimai labai svarbu Lietuvai. O jaunimas yra mūsų tautos ir mūsų šalies ateitis. Ką perduot norėtumėt savo bendramžiams? Norėčiau perduot savo bendramžiams, kad domėkitės patys. Visas pusės, patys svarstykit, galvokit savo galvą, nepasitikėkit vien tuo, kas yra sakoma dėl to, kad tai sako dauguma. Tai pasidomėkit, nueikit į pasaulio ekonomikos forumo svetainę, neperskaitykit viską. Yra viskas viešai, aiškiai išdėstyta ir tada susidarysit aiškesnį vaizdą, kas vyksta, nes tai, kas čia įvardyjama kaip sąmokslo teorijos, iš tiesų nėra sąmokslo teorijos, jos yra viešai apie tą vieną pasaulinę valdžią, apie tą kontrolę, jos yra viešai deklaruojamos, tiesiog kas nesidomi, tas nežino. Jūs domėjotės, sakėt apie Klauso Švabo knygą. Mhm. Kaip manot, ką jis veikia Lietuvoje? Ko jis atvažiuoja į Lietuvą? Ar mūsų valdžia trūksta idėjų, kaip kontroliuoti, tarkim, pandemiją, kaip suvaldyti šitą situaciją ir kviečiasi į... Ko jis čia atvažiuoja, kaip jūs manot? Nežinau, reiktų jo paklausti turbūt, gal iškėtų kažkas. Gerai, ačiū. Prisistatykit, prašom. Aš Ramūnas. Iš Kauno, taip? Jo, iš Kauno. Ačiū labai. Ačiū Jums, kad darot, kad...